Sveiki, prieš kelias dienas skaičiau straipsnį ir man atrodo tai buvo socialinės psichologijos žurnalas apie naujų įpročių formavimą ir noriu jums perpasakoti šitą dalyką, kaip galima būtų suformuoti įprotį treniruotis, nes daugelis žmonių stringa ties šituo dalyku, jie pradeda ir meta, ir jiems nepavyksta tęsti. Tai įpročio suformavimo sėkmė, ar jūs sugebėsite tai suformuoti ir ar sugebėsite tai tęsti, labai priklauso nuo įpročio sudėtingumo. Ten kaip pavyzdys buvo pateikiamas dantų valymas. Dantų valymas yra labai paprastas įprotis ir techniškai paprastas, veiksmai yra paprasti. Ir jie nereikalauja nei labai didelių pastangų, nei labai didelės įrangos, nei labai daug laiko, dėl to prie dantų valymo arba panašaus pobūdžio įpročių yra labai lengvai ir greitai priprantama, prie treniruočių yra daug sunkiau. Tai kokios rekomendacijos būtų, ką reiktų daryti, kad įprastumėte treniruotis? Pirmoji rekomendacija yra, kad įprotis turi būti kuo paprastesnis. Kaip palyginimas, jeigu žmogus visą laiką gulėjo ant sofos ir dabar jisai nusprendžia, kad jisai pradės sportuoti ir eiti į treniruoklių salę 5 kartus per savaitę ir kiekvienai raumenų grupiai daryti nuo 3 iki 5 pratimų, tai greičiausia, kad jisai to nedarys labai ilgą laiką. Nes tai yra per didelis pasikeitimas ir pats veiksmas irgi yra per sudėtingas ir per kompleksiškas. Nuo ko reiktų pradėti? Reiktų pradėti nuo 3 treniruočių per savaitę po 10-15 minučių. Taip tik tai tiek. Pavyzdžiui, pirmadienį galėtų būti 3 serijos po 10 atsispaudimų, trečiadienį galėtų būti 3 serijos po 10 pritupimų, penktadienį kur nors radus prisikabinus gumą prie kokio turėklo ar strypo, 3 serijos po 10 gumos traukimų nugarai. Bet jūs sakytumėte, kad tai yra labai mažai. Ir taip tiesą sakant, tai yra labai mažai. Ir ar tai duos kokį nors apčiuopiamą ar matomą rezultatą? Ne, dar apčiuopiamą ar matomą rezultato neduos, bet jeigu imsime mes priešingą variantą, kai žmogus pradeda iš karto pakilęs nuo sofos eiti 5 kartus per savaitę ir daryti po 3-5 pratimus krūtinį ir 3-5 pratimus nugarai ir kojams, tai šitas dalykas irgi rezultato neduos, nes jisai greičiausia mes šitą dalyką, jam bus per sunku. Bet jeigu žmogus pradės daryti 3 kartus per savaitę po 10 minučių ir jisai išsiugdys įprotį, jisai pripras prie šito, jisai pradės po to didinti krūvį. Tai jau bus ne po 10 atsispaudimų, bet galbūt po 12 atsispaudimų ir tada bus atsispaudimai ir tokiu kampu ir tada pakėlus kojas ir tada prie pritupimų dar prisidės įtupstai ir taip toliau ir taip toliau. Ir šitas gaunasi kaip sniego kamulio efektas, jisai pradeda riedėti ir pradeda didėti ir iš to gaunamas rezultatas. Svarbiau yra pirmiau suformuoti įprotį, o kai yra įprotis, tada įprotis jau padaro rezultatą. Antroji rekomendacija buvo tą naują įprotį, šiuo atveju įprotį pradėti treniruotis, prikabinti prie jau esamų įpročių, nes antraip, jeigu jūs tikėsitės, kad jūs paskirsite šitam dalykui kažkokį laiko tarpą, rasite laiko savo dienotvarkėje, tai irgi maža tikimybė, kad tai įvyks. Bet jeigu jūs susitarsite su savimi, kad jūs rytinę kavą gerite tik tada, kai padarote 3 serijas po 10 atsispaudimų arba pritupimų, kas tikrai užtruks neilgai, tai jūs greičiausia tos atsispaudimus arba pritupimus padarysite ir tą kavą išgersite. Arba kitas variantas, jeigu jūs susitarsite su savimi ir jūs neįjunginėsite televizoriaus arba Netflix'o, po to, kai grįžtate iš darbo ir nepadarote tų 30 atsispaudimų arba 30 pritupimų, tai irgi yra didelė tikimybė, kad jūs tą tokio susitarimo su savimi laikysitės. Nes šitam dalykui nereikia paskirti atskiro laiko dienoje, atskirai kažkur važiuoti ir panašiai, ir tai jau padeda ugdyti įprotį. Na ir trečiasis dalykas yra atskaitomybė. Atskaitomybė tai, kai jūs kažkam prisižadate. Kam jūs galite prisižadėti, tai gali būti jūsų draugai arba gali būti socialiniai tinklai, kas irgi yra jūsų draugai. Ir kai jūs prisižadate ir pasakote, kad pirmadienį, trečiadienį, penktadienį aš darysiu tai, tai ir tai, ir jūs pradedate tai rodyti, kaip jūs tai darote, tada, jeigu jūs kažkurią dieną praleisite, jums jūsų draugai arba telefonu, arba žinute, arba socialiniuose tinkluose pradės rašyti ir pradės jums jūsų klausinėti, kodėl jūs to nedarote. Na ir jūs tada pradėsite atrodyti, kaip na, jūs patys pasirinkite žodį, kaip jūs tada atrodysite. Taigi, tokios yra trys paprastos psichologų pateiktos rekomendacijos, kurios mano manimu taip pat yra nesunkiai įgyvendinamos. Sėkmės!